Stebėjai šias rungtynes ir nuo atsarginių žaidėjų suolelio ir pats sudalyvavai. Kas buvo sunkiau? Stebėti buvo žymiai sunkiau, kadangi didelis noras palaikyti komandą ir kai matai, kad vaikinai sunkiai dirba ir visi atsiduoda, tai ant atsarginių yra daug sunkiau. Na, kažkiek tai tas dežavų, galima sakyti, pirmasis rungtynes šiandien? Taip, pasikartojo tas scenarius, kuris nėra malonus ir vėl gale praleidom įvartį. Ir juokinga tai, kad išeinam iš stadiono nusiminę, nors priminėm savo rūbinį, kad yra vis tiek geras rezultatas ir darom žingsnį į priekį. Galima sakyti, kad prieš rungtynės turbūt tokį rezultatą būtumėt paėmę? Turbūt, jei būtų pasakę, būtumėm sutikę su vienu vienu, o dabar, kai galėjom laimėti ir paimti tris taškus, tai šiek tiek nusivylęs. Kaip ta atmosfera, sakykime, ar patiko, ar labiau trukdė žaisti? Atmosfera buvo labai nuostabi, kuomet dainavo himną, tai niekada nesu matęs dar tokio himno, kai visas stadionas dainuoja ir aplamai, palaikymas buvo labai geras ir škotai demonstravo gerą futbolą ir yra gera komanda. Ką treneris po rungtynių sakė? Tai man treneris ir priminė, kad nereikia nukabinti nosies ir kad tai yra geras rezultatas ir tikrai atidėjom viską ir kad svarbiausia dabar yra namuose įveikti Maltą ir užbaigti šią stovyklą labai pozityviai. Tai kokia ta atmosfera buvo rungtynių? Tokia, kad visi laukiam trenerio, ką treneris pasakys. Nežinom, ar džiaugtis, ar ką. Buvom, aišku, nusiminę, kadangi gale praleisti įvartį bet kokiam sportui yra apmūdo. Tai visada galėjo būti blogiau, galėjo būti geriau. Tai taip, esam patenkinti ir žiūrim, kas už 2-3 dienų bus ir jau galvom apie kitas varžybas. O kaip pačiam atrodė tas epizodas, kai škodai nušildinė? Ta prasme, jie turi porą, man atrodo, ten gynėjas buvo aukštas, kuris visus kamuolius susirinkdavo ir galvą laimėdavo. Tai taip ir buvo, metė autą atgal čirką ir kažkaip įmušė. Dar nemačiau pakartojimo. Nu? Va. Mano pozicija svarbiausia greita reakcija, šuolis, staigumas. Daug dirbsiu dar labiau stiprindamą savo šuolį, kad atrankos stikle aklinai uždaryčiau varžovams vartus. Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Malta.